vyriška virtuvė atvažiavo pas Dainių Šliką, naują mūsų kanalo narį. Eisime su juo susipažinti. Labą dieną visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šiandien aš esu svečiuose pas įdomų žmogų, Dainių Šliką, griliaus meistrą. Sveiki, gyvi. Dainiau, sveikinu tave įstojus į Vyriškos virtuvės kanalą. Tikėsim iš tavęs įdomių receptų. Bandysim kažką padaryti įdomaus ir gražaus ir skanaus. Aš esu pastebėjęs, kad tu darai labai gražius patiekalus. Tu turi kažkokį ryšį su kulinarija? Mama darydavo vestuvės ruošdavo. Aš kartu važiuodavau, žiūrėdavau, dalyvaudavau. Aš visur būdavau kartu ir iš dalies pas mus visi šeimoje myli maistą ir mėgsta gaminti. Šaunu, aš dar žinau, kad tu esi dalyvavęs Beatos virtuvėje laidoje. Tai buvau pakviestas su savo patiekalu karka. Kaip gavosi? Viskas gerai. Viskas gerai. Gavosi kitokią karką, kuri patiko daug kas. Kas yra ragavęs, jiem labai patiko. Man atrodo, kad tu visai neseniai Molėtuose dalyvavai grilio čempionate. Tai pirmą kartą Molėtuose buvo pristatytas ir surengtas grilio čempionatas. Ir aš nutarėm jame dalyvauti ir visai patiko, užėmėm 6 vietą iš 14 komandų. Vieną dieną susigalvojau pastatyti krosnį. Iš manęs visi juokėsi, sako, eik, tu sako, svajoklį. Nes aš važinėdau dažnai Italiją ir vienas draugas sustojo pas tokį turi piceriją, sakau, pasakyk man, kaip pastatyti tą krosnį. Sako, esmė tame, kad turi būti visą degimo krosnis visą apvali arba kaip arka tokia. Aš dariau arką dėl to, kad man nereikėjo pjausit plytų. Aš ją per 2-3 savaitės visą pasistačiau. Pats susimūrėjai? Jo, pats viską dariau. Nusipirkau blokelius, padariau pamatą, blokelius susimūrinau, tada čia tokį padą užsibetonavau, tada pradėjau mūryti tokį tą, kaip ir angarą tokį, iš šamotinių plytų, padą pasidarėm iš šamotinių plytų, po to dėjosi tokia kaip ir šildamoji medžiaga su tokiu tinklu tokiu, šiltinta medžiaga, po to vėl dėjasi šitasgi molis drėbėsi ir po to ant pačio galo betonu užsibetonavo ir tada jau formato tokia. Šiaip labai geras dalykas pasiteisinęs, kuriam galima kepti žuvį, mėsą, duoną, ką nori, kūgelius. Ir kas gerai, kad, pavyzdžiui, kamadų bono, tu neįkiši ten labai maži kiekiai, o čia gali kokias 3 blėkas įdėti ir viskas labai gerai iškepa. Tai šiaip labai patinka. Ir kaimynam labai gerai, visą laiką vis picų prašo, visko. Picas labai gerai kiek pakelio laipsnių, kokių, nežinau, 300-400 laipsnių galima pakelti su juo. Parodysi savo picos receptą, kada nors? Galėsiu parodyti. Gerai. Pafilmuot reikia. Sutariam. Kepi, bendrauji, šiaip labai geras dalykas. Visi patenkinti, visas kaimas pas mus visas patenkintas iš šitą pečius. Nu tai labai šaunu, dabar iš tavęs lauksime įdomių receptų, ypač žiūrovai, kurie mėgsta gaminti grilyje. Tai ką, tada kitą savaitgalį lauksime iš tavęs recepto. Malonu, bandysim kažką pagaminti skanaus ir įdomaus. Tai visiems iki ir iki kito savaitgalio. Iki.